toks man šiandien kažkoks keistas klausimėlis atkeliavo. Jeigu atsimeni, prieš porą metų kalbėjom, kad, T1 plus, tai jau yra tie automobiliai, kurie, su nepažeidžiamom padangom lyginus su tais senais. Ir tai, ką aš matau šiandien, kad visi čia tų 1 plus pilna ir visi prisidarė tiek problemų. Pasakyk, kas keičiasi? Ar iš tikrųjų keičiasi važiavimo stilius, ar iš tikrųjų trasos tiek sudėtingėja, ar tiek daugiau akmenų atsiranda? Kas nutiko? Iš esmės turbūt nėra vieno atsakymo, bet yra keletas dalykų. Lyginant T1 su T1 plus, yra pagal reikalavimus 200 kg skirtumas. Vadinasi, T1 plus padanga yra 37 coliai, standartinė T1 yra 32 coliai. 5 colių skirtumas, labai didelis skirtumas. Tai va, ir kaip ir turi didesnę padangą, tai jinai kodėl yra geresnė, nes amortizacijos yra didesnė erdvė ir ten, kaip pasakyti, nesuveikia akmuo ar atlankis ir neprakerpa šono. Tai būna dažniausiai. Tai T1 plus yra plus 200 kg, vadinasi, apkrova padangai, kiekvienai padangai didesnė bent po 50 kg, negu būdavo prieš tai. Tai A. B. Tikrai kolektyvas, kaip pasakyti, važiuoja gerokai greičiau, negu važiuodavo su T1. O tai ten vis tiek irgi fizika, ta prasme, atsitinka tas pats, tik tai prie didesnio greičio. Ir trasas, kaip pasakyti, dabar jau trasas renka nežiūrinti, tai kaip čia, kam reikės važiuoti, nes žino, kad šitie automobiliai gali pravažiuoti beveik viską. Tai vieno atsakymo nėra, bet iš visų trijų dalyje viso to, manau, kad yra tiesos. Bet kadangi, ir visai lyderiai tenais, visi šiandien prisisregė ten reikalų, kas ateityje, žinai, tai jeigu taip rytoj toks pats greičio ruožas, poryt toks pats greičio ruožas, neliks dalyvių, žinai, nebus kam važiuoti. Ir kaip važiuoti tiem paprastiem tada, jeigu tokio lygio, trasos? Pradė kaip yra. Paprastai, tai jie ramiai pavaliuką ir važiuoja ir nuvažiuoja, viskas gerai. Ilgiau trunka. Tai lyderiai pradės galvoti, arba baigėsi padangos, arba norim būti finiše ir norim turėti rezultatą. Tai čia toksai, kaip pasakyti, arba įjungi protą, arba neįjungi. Tai lyderiai, kaip taisyklė, protą turi, nes jie dėl to ir lyderiai, tai manau, kad greit pasidarys įpadą. Nes priešingų atveju, nežinau, Naseras atvažiavo šiandieną ir laimėjo greičio ruožą, tai vadinasi, jisai surado gerą balansą. Arūnas gerą sakėt, kaip čia važiuos, su vikšrais turbūt, ką manai? Vikšrai yra šiaip neblogas dalykas. Ir padangų nenuleidžia. Tai va, tai sakau, čia iš karto sekančiam Dakarui T1 plus su vikšrais ir viskas. Jo, tai. Ne, man tiesiog irgi įdomu, kai stebiu, ypatingai nežinau, ką tu manai šiek tiek apie kitas klases, kurias tu irgi matai važiuodamas. Tai reiškia, ypatingai motociklininkai gal ir kvadraciklų vairuotojai. Jie tokie, kitame varge, man atrodo, toks jausmas gyvena. Šiaip šiandieną finišavom tamsoj. Tai aš pagyvenau dabar gyvenimą ir pamačiau, kaip gyvena gyvenimą kolektyvas. Tai žinokit, lyderiai, tai čia jokių dainų. Ta prasme, jie tiesiog atvažiuoja, eina ilsėtis, viskas gerai. Ten tie žmonės yra tikrai herojai, jie tikrai turi ką veikti. Tai sunkiausias Dakaras yra, kada tu esi gale, kada tu neturi žinių, neturi patirties ir tada atsiranda tautosaka, kuris sako, kad durnių ir bažnyčioje mūsų, arba kvailių. Tai taip ir gaunasi. O šiaip tai motociklai ir kvadraciklai ten yra sudėtingi reikalai, nes jie turi ir savo kūno jėgą valdyti, savo kvadraciklai dar sunkiau, aš taip įsivaizduoju, negu motociklai. Ir prie viso gero ir navigatorius ir vairuotojas viename, tai ten, kaip pasakyti, iš kita vertus pasitarti yra paprasčiausias variantas. Nes matosi, kad ir jie turi lygiai tų pačių problemų, lygiai taip pat su padangomis, ir jiem vikšrų reikia. Aš tiesą pasakius nežinau, anksčiau tai būdavo, kad dėdavosi į padangą tokia masė,
nu, kuri padarydavo, kad padangė nepramušama, bet neseku reikalavimų, nežinau, gal tai nebeleidžia man dabar.